Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Qbuilds ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Šokam į žinias. Dar vienas pasitvirtinęs faktas, kad išvaizda gali būti apgaulinga. Išmanusis Rabbit AI debiutavęs CES 2024 technologijų parodoje kaip pats išmaniausias, prieinamiausias ir įspūdingiausias dirbtinio intelekto asistentas pasirodo iš išorės atrodo daug šauniau nei iš tikrųjų yra iš vidaus. Jis lyginamas net su praeitame naujienų epizode apžvelgtu Human AI įrenginiu, kuris įvertintas kaip tikras technologinis nusivylimas. Tad kuo jis toks blogas? Užuot veikęs kaip ChatGPT ir atlikęs beveik viską, ką gali padaryti jūsų telefonas, tik greičiau, Rabbit AI pateikia netikslius atsakymus, turi prastą kamerą, kuri negali fotografuoti ir filmuoti, negali siųsti žinučių ar laiškų, baterija iškraunama itin greitai, yra beveik neįskaitoma saulėje ir keistai valdomas. Pavyzdžiui, tam, kad atidarytumėte nustatymų skiltį, turite įrenginį porą kartų stipriai pakratyti, o šone nei su ratuku, nei su mygtuku negalite valdyti garso. Dar išaiškėjo ir kiti programinės įrangos trūkumai. Pavyzdžiui, galite leisti muziką per Spotify, bet negalite pasiekti savo grojaraščių. O pagal viską, Rabbit AI turėjo jums visapusiškai padėti gyvenime. Iškviesti jums taksi, užsakyti jums maisto, surasti jums receptus pagal namie turimus produktus ir dar daugiau. Turbūt kol kas pati fainiausia šio įrenginio funkcija yra tai, kad triušio ausytės pakyla į viršų, kad žinotumėte, jog įrenginys jūsų klausosi. Na ir ganėtinai kokybiškas mikrofonas, kad Rabbit AI galėtumėte naudoti darbų ir pirkinių sąrašams sudarinėti. Bet šiek tiek brangokas $200 vertės diktofonas gaunasi. Na ir dar faina, kad galit jį mokyti atlikti užduotis. Visgi tai dirbtinio intelekto robotas. Taigi vis dar kyla daug klausimų dėl naudojimo, duomenų saugumo ir vis atsirandančių įspėjimų, kad kažkas neveikia ar jis kažko neranda. Na ir tikimės, kad ateityje bus integruota daugiau nei 4 programėlės. Išvada, kol kas Rabbit AI telefono nepakeis. Pasirodo, pačiame pirmame mūsų video rodytas EK Water Blocks aušintuvas buvo panaudotas paskutinį kartą. Slovenijos įmonė kaltinama finansiniu nestabilumu, 5-ženklėmis skolomis, korupcija, sutarčių nesilaikymu, generalinio direktoriaus grasinimais ir nesaugiomis darbo sąlygomis. Visos EK bėdos iškilo į viešumą, kai buvęs produktų vadybininkas savo LinkedIn paskyroje apkaltino įmonę, kad ji beveik 4 mėnesius nemoka atlyginimo ir yra akivaizdi rasizmo, psichologinio smurto ir milžiniško neprofesionalumo vieta. O EKWB sureagavo į šį postą taip. Pareikalavo 70 000 eurų ir pagrasino ieškiniu, jei buvęs darbuotojas nepašalins savo įrašo. Bet ir šis šantažo įrodymas buvo paskelbtas į viešumą ir įmonė buvo įtraukta į teisinį procesą. Kiti buvę darbuotojai taip pat pateikė daug skirtingų pareiškimų patvirtinančių įmonės neigiamą pusę. Pavyzdžiui, dėl rasizmo, kad vienintelis juodaodis darbuotojas buvo lyginamas su šokoladu ir kelis kartus sandėlyje buvo vos nepartrenktas su krautuvu. Dėl moterų diskriminacijos, kad darbo kultūra buvo tarsi berniukų klubas ir tiesioginių įsakymų iš aukštesnės pareigas užimančių moterų ignoravimas jau buvo tapusi norma. Dėl nepagristų kaltinimų, nes vadovai menkino su įmonės atsargų valdymu susijusius darbuotojus ir žinoma, dėl tinkamai ir laiku nemokamų atlyginimų ir neapmokamų viršvalandžių. Pareiškimas dėl neapmokamų viršvalandžių tai manęs visai nenustebino. Daugumai įmonių nerūpi jų darbuotojų atsidavimas atlikti darbus laiku, o vertinami tik padaryti darbai. O žinoma, EK viešose pranešimuose kalbėjo taip, lyg šioje situacijoje būtų tarsi nekaltos avelės. Jie teigia, kad EK palaiko darbuotojų įvairovę, o rasinis, seksualinis, religinis, politinis, fizinis ar psichologinis smurtas EK darbo aplinkoje nėra toleruojami. Kitame pranešime pabrėžė, kad visos skolos buvusiam produktų vadybininkui buvo grąžintos. Nuo tada EKWB generalinis direktorius paskelbė, kad įsipareigoja vykdyti finansinius įsipareigojimus, susigrąžinti pasitikėjimą ir spręsti darbuotojų viršvalandžių darbo problemas. Tačiau, kiek žinome, viršvalandžių problemai spręsti buvo sukurtas tik atskiras L pašto adresas. Pagaliau buvo pristatytos baltos SteelSeries Arctis Nova Pro wireless ausinės su dar daugiau pagerinimų ir prabangesne estetika. Neslėpsiu, kad čia Tautvilo mėgstamiausias brandas. Jas vadina geriausiomis geiminimo ausinėmis pasaulyje ne veltui. Belaidės su wireless baterija, kuri gali veikti net 24 valandas, aukšta garso kokybė ir garantuotas patogumas. Naujame baltame modelyje patobulinti ausinių viduje esantis mikrofonai. Dabar jie mažesni, patogesni ir turi mažiau iškilimų. Kadangi kai kurie Nova Pro savininkai skundėsi dėl triukšmo slopinimo, SteelSeries jį patyliukais perkūrė ir išleido programinės įrangos atnaujinimus, su kuriais ši funkcija buvo pagerinta. Tačiau perfekcionistai gali įžvelgti trūkumą, kad ausinių valdymo stotelė buvo palikta juodos spalvos. Pagal SteelSeries
baltas LED ekranas būtų susiliejęs su fonu. Tačiau mano manimu, jie galėjo padaryti, kad ekrane rodomi rodikliai būtų juodi. O kaip manot jūs? Palikit savo nuomonę komentaruose. Stotelė leidžia perjungti garsą tarp dviejų USB-C įrenginių ir puikiai veikia su Bluetooth, kad ausinės galėtumėte prijungti prie savo telefono ar planšetinio kompiuterio. Bet kokiu atveju išlieka fainiausias SteelSeries aspektas. Niekada neišsikraunanti baterija, nes kol viena yra naudojama, kita visada kraunasi stotelėje. Išlaikytas švarus minimalistinis ausinių dizainas su sidabrinėmis aliuminio plokštelėmis, kurios priderintos prie sidabrinio krovimo stotelės valdymo ratuko. 380 € kainuojanti balta Nova Pro versija atkeliaus su 2 keičiamom baterijom ir ausinių valdymo stotele. New Apple iPad! Visai netikėtai metų viduryje Apple paskelbė, kad išleidžia naujuosius Apple iPadus. Praeitą savaitę pristatytos atnaujintos iPad Pro ir iPad Air planšetės, Apple klaviatūra ir visiškai naujas Apple Pencil Pro. Kas gero iPad Air pasaulyje? Sukurta nauja 13 colių versija su atnaujintu M2 čipu, kuris yra net 50% greitesnis nei buvusi jo versija. Ir žinoma, iPad Air bus galima įsigyti naujų pastelinių spalvų – žydros, violetinės, kuri labiau primena rožinę, auksinės ir pilkos. O dabar pikantiškesnės naujienos apie iPad Pro. Išleisti 2 modeliai su skirtingo dydžio 11 ir 13 colių OLED ekranais Ultra Retina XDR. Pirmą kartą per daugiau nei 3 metus visiškai atnaujintas dizainas. iPad Pro oficialiai yra ploniausia ir lengviausia kada nors sukurta Apple planšetė. Taip pat Apple peršoko 2 čipų versijas ir pristatė visiškai naują M4 čipą. Dar galingesnį ir 50% greitesnį už M2. Tam, kad palaikytų įspūdingą dviejų vieną ant kito uždėtų OLED ekranų sąsają, vadinama Tandem OLED. Ir kad nuotraukose ir vaizdo įrašuose būtų išgautos dar ryškesnės spalvos ir dar daugiau detalių. Na ir kad veiktų nerealiai. Prezentacijos metu nemažai buvo rodoma vaizdų, kad iPad naudojamas gaminimui. Tai su tokiu čipu dabar viską bus įmanoma daryti. iPad Pro bus galima įsigyti sidabrinės ir juodos kaip kosmosas spalvos. Tiek iPad Air, tiek iPad Pro kamera perkelta į ilgesnį planšetę šoną, kad būtų dar patogiau kalbėtis vaizdo skambučiais. Taip pat pristatytas naujas Apple Pencil Pro išmanusis pieštukas, turintis daug papildomų funkcijų, kaip žymeklio pasukimas pasukus pieštuką į šoną arba suspaudus pieštuką atsidarys mažytis meniu. Ir naujoji panaši į nešiojamą kompiuterį Magic Keyboard iš dar tvirtesnio aliuminio ir papildomais sparčiaisiais klavišais. iPad Air galima užsisakyti jau šiandien, jei norit, o jos mažiausia kaina sieks $599 už 11 colių ekraną. Kalbant apie iPad Pro, jo kaina bus nuo $999, klaviatūra kainuos $299, o pieštukas bus pasiekiamas už $129. Tiek tų naujienų šią savaitę, labai ačiū, kad žiūrėjot. Kviečiu pažiūrėti mūsų praeitą savaitę įkeltą infoshow video, kuriam galit pamatyti, kaip mums sekėsi ten tas 3 dienas išgyventi be miego ir susitiksim kitą savaitę. Ate!